Sveiki visi, šį kartą turėtų būti toks endoskopas, kuris jungiasi prie, atrodo, telefono ir kompiuterio. Keliavo 3 savaitės ir kas man patiko, kad Lietuvos paštas jau pradėjo informuoti apie siuntos gavimą į, SMS žinutę. Aišku, jeigu tas telefonas čia užrašytas būna, jeigu neužrašytas, tai nieks ir neinformuos. Tai va, šį kartą nereikėjo laukti lapelio, tiesiog gavau iš karto į telefoną žinutę ir nuėjau pasiimti. Tai va, toks patogumas, labai gerai, kad paštas pradeda, taip sakant, tobulėti. Nu va, žiūrėkit, kaip viskas sutrinta, jo, iš tikrųjų jungiasi prie telefono ir labai patogu, labai faina. Boroscope for Android. 3 gifts for you, mirror, hook, magnet. Aha, netgi dovanų pridėta ir HD kamera. O, HD tai yra tikrai neblogai, turėtų būti 720p. Endoskopas, ne tas, kaip suprantat, medicininis. Jis naudojamas, kažkokių ertmių, skilių apžiūrai, galit kažkokią ventiliacijos angą pasižiūrėti, mašinoje kažką, mašinos kažkokias ertmes apžiūrėti. O kokie čia? Taip, čia yra greičiausiai, žiūrėkit, parašyta mirror, hook, magnet. Hook tai kablys. Tikiuosi, čia nieks nenulūžė, tikiuosi, taip ir yra. Nežinau, kur čia kabinti ką. Taip, bandysim kažkaip pasižiūrėti, kaip čia viskas veikia. Matot, vienam gale yra kamera ir man atrodo, kad yra, jei neklystu, žiūrėkit, su pašvietimu, o gal ir ne, mes įsitikinsim. Čia yra stikliukas, tai turbūt toks pakankamai sandarus. Tas mirror, kur buvo, tai yra veidrodėlis, va čia, va. Jisai užsisuko čia ir galima nufilmuoti, galima nufilmuoti tam tikrų kampų čia kažką tai. O čia turbūt bus, nežinau, kas čia. Matyt, gal per tą jungiasi tie visi kabliukai su magnetu ir taip toliau ir panašiai. Taip, atėjo iš karto įjungta į, matot, tokį perėjimą. Tai yra taip, galima jungti prie kompo, nes yra, matote, programinė įranga, galima jungti prie išmaniojo telefono. Taip, gerai, nesvarbu, dabar prijungsim prie išmanaus telefono, žiūrėsim, kas čia gausis. Kągi, bandysim nusiskanuoti šitą barkodą. Dabar žiūrėkit, parašyta, dirba tik su Android sistema, nepalaiko iOS. Taip kad va, jeigu kas norėsit pirkti su iOS, tai bus nekas. Taip, pabandome nusiskanuoti. Kur ta mano programėlė, kurį čia nusiskanuoti, nežinau, belė kokią. Internetas, tuoj minutę. Iš karto rodo, kad atsisiunčia, matote. APK programėlė. Jau dar vis siunčiasi. Gerai, tada nutraukiu video. Patęsim vėliau. Taip, rodo, atsisiuntimas baigtas. Spaudžiame ant programos. AN97 vadinasi. Taip, įsidėksime. Programa įdėkta atidaryti. Tikiuosi, nebus viskas kinietiškai.
Nu ir rodo, ką daryti. Rodo įjungti. Gerai. Tai mes tada kaip ir jungsim. Taip, jungiam. Nu va, matot, atidaryti Android 7, kaip jungtas šis USB įrenginys. Šiam mūsų nuotraukos. Taip, gerai. Dabar. Taip. Kažkodėl užsidegė LCD, bet čia nieko nerodo. Paspaudžiu mygtuką irgi nieko nerodo. Taip, select camera, jo, šita. A, rodo, kad nerado kameros. Gerai, tai dar kartą jungsim tada. Dar kartelį. O, pagaliau suveikia. Žiūrėkite, matote, taip veikia. Dabar, matot, šviečia ledas, tai pamėginsiu sumažinti. Taip, vis dėlto mažinasi, didinasi. Maksimalus pašvietimas. Taip, ir dabar aš čia turiu kuprinę, pamėginsiu juodą tamsią kuprinę viską sudėti. Ui, kamera griūna. Pasižiūrėsim, ką ten rodo. Nu va, įjungiu maksimalų pašvietimą ir įjungiu filmavimo režimą. Taip, dabar matote, čia yra kuprinė. Iš tikrųjų, tai aš neįsivaizduoju, labai sunku susigaudyti. Tikiuosi, mane girdit. Nes kaip ir mikrofoną mačiau yra. Mikrofonas. Ai, ne, mikrofonas yra išjungtas. Taip, įjungiu filmavimą ir nežinau, čia kas nors girdis, nesigirdi. Taip, nežinau, įjungiau kažkokį mikrofoną ir nežinau, iš kur tas garsas čia eina. A, matote? Na ką, paspaudžiau rekord, matote? Ir į kuprinį įkišau. Kažkur čia eina, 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 jau nebeina. Neįsivaizduoju, kaip su endoskopu galima kažką matyti. Tik, kad čia negalima susigaudyti. Na va, matote, kas čia. Įjungiau garsą, bet garsas, man atrodo, bus čia, vat, kur paspaudžiau. Va, štai čia. Piniginė gal yra.
Kažkur tai taip. Šiaip galima ir filmuoti, iš tikrųjų, pasislėpus. Pavyzdžiui, va, matote. Kur ryškumas? O, ryškumas yra. Ne, nėra ryškumo. Matosi, matot, bet daugiau ryškumų nėra. Bet atsieit nuo 4 iki begalybės, tai negerai, manau. Žodžiu, tinkama tik objektams iš arti. Taigi, vat, ką žinau, čia iš tai taip, dar galima... Ir ką čia pamatysim? A, žodžiu, čia šitas leidžia pamatyti, tai tiesiog, ką matot, iš to kampo vaizdo ir tiek. O čia kažką užkabin, paimt turbūt, kad geriau kažką būtų galima daryti. Taigi, tai va toks yra dalykas, nežinau, kas pasižaist norit. Pavyzdžiui, kompo detalės peržiūrė, tai tikrai labai tinka, tai taip ir būtų visai nieko. Tai gerai, iki tada ir geros dienos visiems.